Labas tiems, kurie žiūrite šitą vlogą. Tai nekartą ruošiausi, nekartą žadėjau, kad noriu pasidalinti savo asmeninę kelionę iš arčiau, platesnių formatų. Ir štai išaušo ta diena. Tai kas matot mane pirmą kartą, man tiesą sakant sunku save įdėti į kelis sakinius, apie ką aš esu. Tai geriausia yra mane pajausti, bet jeigu reikėtų save apibūdinti vienu sakiniu, tai galėčiau teikti, kad esu transformacijų mentorė. Įkvepiu žmones transformuotis, lydžiu šioje transformacijų kelionėje, skatinu, padedu, nuraminu, mokau, kaip tvarkyti su emocijom, kaip jausti kūną, kaip įvaldyti savo pasąmonę. Tai daugiau apie mane rasite šito vlogo aprašyme ir nuorodas į mano socialinius tinklus, jeigu norite pasekti. O šiandieną nusprendžiau, kad pradėsiu savo istoriją. Tiesą sakant, pradėsiu ne nuo pradžių, pradėsiu nuo paskutinio esminio taško, kuomet, galima sakyti, mano gyvenimas apsivertė aukštyn kojom. Ir kada, galima sakyti, aš iš tikrųjų pradėjau kurti savo gyvenimą, nes iki tol vyko daugiau mokinimasis, daugiau pamokos. Nereiškia, kad dabar tų pamokų nėra. Jos yra ir labai didelės, ir transformacijos vis dar vyksta, ir tai yra tęstinis procesas, kuris tęsiasi visą gyvenimą. Tai tą reikia suprasti, kad gyvenimas yra nesibaigianti kelionė, taip pat suprasti, kad gyvenimas nėra linijinis, kad yra pakilimai ir nusileidimai ir su tuo yra viskas gerai. Ir kitą kartą tiesiog yra tokie periodai, tokie etapai, bet viskas yra cikliška ir viskas nuolatos keičiasi. Tai vienas iš pagrindinių esminių lūžių, kada jau galėčiau teikti, kad įvyko mano pilnas nubudimas, tai kaip aš įvardinu tą jausmą, kad kažkas tarsi nuėmė rožinius akinius nuo mano akių visiškai pilnai. Ir staiga tiesiog aš praregėjau. Žinoma, iki tol buvo taip pat ilgas procesas. Aš giliai šitam sąmoningumo kelyje esu jau apie 10 metų. Ir dirbu su savim ir esu išbandžiusi įvairiausius metodus, įvairiausias praktikas, įvairiausias terapijas. Tai tikrai yra daug į save investuota ir galiu teikti, kad tikrai geriausia investicija yra į save, nes turit suprasti, kad nuo to, kaip tu jautiesi, priklauso visa tavo gyvenimo kokybė, priklauso absoliučiai viskas, priklauso tavo sėkmė, priklauso tavo užsipildymas, priklauso tavo gebėjimas kurti ryšį su kitais žmonėm, kas yra labai svarbu. Tai bet grįžtant prie mano istorijos, tai didžiausias tas lūžis, kada, kaip sakau, nukrito tie rožiniai akiniai, tai įvyko 2022 metais, kada aš ėjau per skyrybas. Ir kaip viskas įvyko, pasidalinsiu pačią istoriją, kad ėjau per skyrybas. Jau daugelis iš jūsų, kurie mane sekate ilgą laiką, žinote dalį šitos istorijos, bet nežinote detalių. Tai dabar išgirsit detalės. Visos šitos kelionės. Tai žodžiu, apskritai patys santykiai nebuvo lengvi nuo pat pradžių ir tikrai buvo daug raudonų vėliavėlių ir mano kūnas ir mano intuicija tiesiog
rėkė. Rėkė, bet aš nei savo kūno, nei savo intuicijos negirdėjau. Ir kodėl negirdėjau? Todėl, kad tuo metu aš bėgau nuo vieno dalyko, kaip sako, bėgi nuo vilko ant meškos. Tai bandžiau pabėgti nuo vieno dalyko ir tada galima sakyti, kad pataikiau ant kito dalyko, kuris finale buvo katalizatorius į visišką lūžį, į visišką pokytį mano gyvenime. Ir tuo momentu man būti vienai ir skirtis, va toje pačioje pradžioje, kaip sakiau, kai aš girdėjau, kad mano kūnas signalizuoja, kad mano intuicija kažką signalizuoja, bet man tiesiog tuo momentu vien mintis pagalvoti apie skyrybas buvo tokia baisi, kad man mažiau baisu ir mažiau skausminga atrodė būti santykyje. Ir dėl to taip dažnai ir nutinka, kad bet kodėl žmonės neišsiskiria, kodėl jie lieka tose toksiniuose santykiuose, tose santykiuose, kuriuose nesijaučia laimingi. Todėl, kad kai tie santykiai būna sukurti iš žaizdos, tai vadinasi, kad tu bėgi nuo kažkokios kitos žaizdos, nuo kažkokio kito skausmo. Ir jeigu kol kas tas kitas skausmas atrodo didesnis negu tas skausmas, kurį tu patiri čia ir dabar, tai dėl to taip ir vyksta. Ir kaip sakau, tai aš tuos visus signalus jaučiau, girdėjau ir tikrai buvo santykiai sudėtingi nuo pat pradžių. Ir todėl, kad aš turėjau tokį stiprų įsitikinimą, tokį norą, kad pavyktų ir tiesiog buvau kaip savo pasižadėjusi, kad darysiu absoliučiai viską, kad tas santykis pavyktų, kad aš jį išlaikyčiau. Ir tai mane paskatino labai stipriai pradėti gilintis į save, nes tiesiog aš ieškojau būdų, tai kaip padaryti, kad būtų geriau, kaip padaryti, kad taip neskaudėtų, kaip galbūt man pakeisti savo reakciją, kaip man geriau save suprasti. Ir sakau, ir tai buvo milžiniškas katalizatorius į savęs pažinimą, į tobulėjimą. Ir labai kažkokias detalės neisiu, nes tada visa šita istorija išsiplės iki tiesiog labai ilgo įrašo, tai tiesiog taip pasistengsiu papasakoti esminius dalykus. Tai žodžiu, santykiai sudėtingi, aš ieškau sprendimo būdų, kaip ką daryti. Vis tiek realiai niekas nesikeičia, tarsi aš keičiuosi, tarsi pas mane ateina daugiau to suvokimo, bet pačiam santykyje niekas nesikeičia ir tiesiog kartojasi tie patys ciklai, tas pats per tą patį, ta pati toksiška dinamika. Ir labai daug skausmo, labai daug išsekimo ir tiesiog matau, kaip tam santykyje aš nykstu po truputį ir iš tokios, galima sakyti, ekstravertiškos asmenybės, komunikabilios asmenybės, aš staiga visiškai noriu užsidaryti į savo kiautą, todėl kad realiai aš nebeturiu resursų, aš nebeturiu energijos. Finale aš net nebegaliu dirbti, viskas, mano kūnas atsisako, suserga, sakau, viskas tiesiog signalizuoja, kad yra negerai, kad kažkas vyksta. Ir finale aš tiesiog nebegaliu dirbti. Ir tuo metu man irgi atrodė dėl to, kad keičiasi mano suvokimas, tai gal aš noriu keisti darbo kryptį, bet aš realiai neturėdavau energijos pakilti iš lovos. Ir kol aš dar dirbau, nes aš gana ilgą laiką dirbau kaip fitneso trenerė sporto klube, tai kol aš dar dirbau, tai vis tiek tai yra mano įsipareigojimas, tai aš privalėdavau keltis, treniruotės prasidėdavo anksti, tai žodžiu, visiškai iš tokio trūkumo, visiškai iš tuščio bandydavau dar kažką išspausti ir žinoma, taip dar labiau alindama savo kūną. Ir kaip sakau, finale kūnas atsisakė, todėl kad vienos grupinės treniruotės metu
aš beveik apalpau bevesdama treniruotę ir paskui ilgą laiką tiesiog turėjau būti ant biuletenio, negalėjau dirbti ir tiesiog vieną rytą, kai man reikėjo keltis vėl vesti treniruotę, aš supratau, kad aš taip daugiau nebegaliu ir teko žodžiu, palikti darbo vietą. Ir taip, kaip sakau, tuo metu aš tiesiog, nes tiesiog tiek vyko dramos pačiame santykyje, tiek aš buvau įsitraukusi tą santykį ir, kaip sakau, tiesiog obsesyviai, kad tik tai tas santykis pavyktų, prisėmus visą atsakomybę, tai kaip visada sakau, kad valtį ir kluoti turi du, tai žodžiu, aš ten už visus du tą valtį variau visus tos metus, kad tik ta valtis plauktų, nes, žodžiu, turėjau tokią didžiulę iliuziją, tokį didžiulį troškimą, kad visa tai pavyktų. Visiškai nereaguodama į aplinkinius ženklus, į savo kūno signalus ir visiškai savo kūną nuvariau ir tas santykis visiškai mane, galima sakyti, kad kaip asmenybę, kaip žmogų visiškai sunaikino, visiškai perlaužė. Tai, kaip sakau, finale iš tokios ekstravertiškos asmenybės aš visiškai savy užsidariau. Aš beveik nenorėdavau eiti iš namų, aš nenorėdavau eiti į viešumą, aš būdavau tokia pavargusi, aš nieko nenorėdavau. Ir finale netgi pasidarė taip, kad man pradėjo darytis baisu. Man pradėjo darytis baisu išeiti iš namų ar kontaktuoti su žmonėmis, man pradėjo darytis baisu. Tai toks, žodžiu, visiškas užsidarimas ir labai stipriai ir per sapnus ėjo informacija, nes aš nuo vaikystės sapnuoju pranašiškus sapnus, tai ir per sapnus labai stipriai ėjo informacija. Kiekvieną naktį beveik sapnuodavau košmarus, pašokdavau iš košmarų, pašokdavau negalėdama kvėpuoti, pašokdavau suparalyžiuota, pašokdavau springdama netgi. Žodžiu, baisus dalykai dėjosi. Bet finale, nors ir tam santykiai aš jaučiausi blogai, bet tuo pačiu aš ir tobulėjau, bet tuo pačiu ir to santykio nepaleidau. Ir finale viduj, nors ir buvo negerai tam santykiai, nors ir jaučiau didžiulę tuštumą, milžinišką tuštumą. Tai todėl, kad realiai su kitu žmogum, su santykiais mes negalim užpildyti tos tuštumos, kuri yra mūsų viduje. Tai aš jaučiau tokį didžiulį trūkumą. Tokį didžiulį trūkumą, būdama tose santykiuose. Bet aš vis tiek juose buvau ir finale aš tarsi susitaikiau su savo lemtim. Ir tai buvo 2022 metai. Ir gavosi, kad dėl susikloščiusių aplinkybių mes pardavėm beveik visus savo daiktus, susikrovėm tiek daiktų, kiek telpa į automobilį ir per Europą išvažiavom į Tenerifę. Tai buvo visiškai intuityvi kelionė. Ir Tenerifei vyko didžioji transformacija, tai žodžiu mes išvykom į Tenerifę. Ir aš tada turėjau tokį planą, kad dabar viskas pasikeis, dabar viskas pagerės, nes mes pagaliau atsitraukiam nuo buities, mes atsitraukiam nuo streso, dabar viskas susitvarkys, būsim šiltoj šaly, mano svajonė pildosi, nes aš visada svajojau gyventi Ispanijoje, ten kur šilta. Ir dabar tiesiog viskas dėliojasi ir tuo pat metu aš planavau pradėti kelionių influencerės karjerą. Tai buvo iš vis atrodė, svajonių darbas, tiesiog viskas dėliojasi tobulai ir galvojau, viskas, dabar tai gyvensiu, dabar tai bus, dabar tai aš išpildysiu savo visas svajones. Ir pasirodo, kad Dievas, kad visata turėjo šiek tiek kitą planą numatę. Tai ir mes gyvenam, žodžiu, toj Tenerifei, aš toliau jaučiu tą didžiulį trūkumą, su kuriuo esu susitaikiusi, viskas, aš nebesipriešinu, jau realiai net nevyksta kažkokių didelių konfliktų santykyje,
bet tik dėl to, kad realiai ten beveik nieko nebėra, ten beveik net nebėra santykio. Toks daug maž santykis kaip kambariokų, kaip draugų, kažkas tai tokio. Ir tiesiog aš to susikoncentravus į save, susikoncentravus į tą savo naują veiklą, naują verslą. Ir tiesiog eina dienos, tas trūkumas yra, aišku, dalykai taip pat nesiklosto taip, kaip aš ten įsivaizdavau, daug visokių iššūkių, sunkumų, bet sakau, tarsi viską priėmus, su viskuo susitaikius ir, viskas, tokia mano lemtis, žodžiu, taip dabar aš ir būsiu. Ir realiai nutiko dieviškas dalykas, magiškas dalykas, tikrai magiškas. Tiesiog tai buvo eilinė diena, nebuvo jokio konflikto tą dieną, tiesiog eilinė diena, viskas teka sava vaga, nors ta vaga ir kaip sakau, ir nelabai džiuginanti, bet tiesiog viskas teka taip, kaip teka. Ir staiga aš pajaučiu tokį didžiulį energijos srautą, kuris plūsteli man per karūnos čakrą, per viršugalvį. Staiga per visą kūną, mano visas kūnas nušiurpsta tokia didžiulė energijos banga ir staiga aš išgirstu žodžius. Jūsų kontraktas baigėsi. Jūsų kontraktas baigėsi. Ir staiga tą akimirką, kaip sakau, tarsi kažkas man būtų nuėmęs rožinius sakinius ir staiga aš tarsi pirmą kartą atsimerkiu šitoj realybei ir apsidairau ir galvoju ir toks jausmas viduj, ką aš čia darau? Ką aš čia darau? Kur aš čia esu? Kodėl aš esu šitose santykiuose? Ką aš čia darau? Ir atėjo toks jausmas, aš net nemyliu šito žmogaus, ką aš čia darau. Ir buvo labai įdomu, nes su visu šitu suvokimu, atrodo kaip ir liūdnas suvokimas, nes prabuvau su žmogum santuokoje tiek metų ir staiga tikrai kaip iš giedro dangaus. Bet su šitu visų jausmu ateina milžiniška euforija. Nes, sakau, tai buvo kosminė informacija, tai buvo informacija nežemiško lygmens ir nežemiško lygmens suvokimas. Nežemiško akim, ne iš žemiško proto, kur kaip tu žiūri į skyrybas. Ir atėjo didžiulė euforija ir atėjo toks, o Dieve, tai aš neprivalau būti šitame santykyje visą gyvenimą, tai viskas, aš esu laisva, grinai tarsi būčiau atidirbusi savo karmą, atidirbusi tą periodą, išmokusi tą pamoką, kur, sakau, visiškai priėmusi, visiškai atsidavusi tam likimui, tai lemčiai, kad, tiesiog taip yra ir dabar tai bus. Ir kadangi jau, aš žinoma, turėjau surinkusi didelį žinių bagažą, ir mano žinių bagažas nėra vien tik apie energetinius dalykus, yra ir apie psichologinius dalykus, apie labai žemiškus, kūniškus dalykus. Ir aš taip pat žinojau, kad yra skyrybų etapai, psichologiniai skyrybų etapai, kurie yra neišvengiami. Tai nesvarbu, kiek žinių, kiek informacijos, kiek įrankių tu turi, vis tiek tu esi žmogus. Ir psichika, nervų sistema neišvengiamai eina per tuos etapus. Tai sakau, tai iš pradžių euforija, aš pagaliau laisva ir irgi buvo toks įdomus momentas, nes aš santykyje vis tiek, kad ir kaip bebūtų, aš vis tiek buvau savimi. Tai vadinasi, kad aš buvau ten su visais šitais savo kosminiais dalykais, su visais šitais savo kosminiais filosofiniais pamastymais ir aš visada būdavau linkusi komunikuoti, atvirai išsakyti tai, kas dedasi mano viduj, kaip man atrodo, kaip aš galvoju. Tai žodžiu, šitoj vietoj man nebuvo jokių tabų.
Tai todėl net kai man atėjo visa šita informacija, tai tokia net, galima sakyti, ir skausminga, bet ir komiška situacija vyko. O komiška jinai ir skausminga buvo tuo, kad aš pasisodinau savo buvusį vyrą ir sakau, viskas, sakau, mes skiriamės, va su tokiu džiaugsmu, su tokia euforija, viskas, sakau, mes skiriamės, sakau, bet ačiū tau, ačiū, sakau, taip turėjo būti. Sakau, viskas, mes atidirbom karminį kontraktą, bet taip turėjo būti, bet ačiū tau, kad va, aš, žodžiu, visą šitą patyriau, kad aš visą šitą suvokiau. Tai tokia buvo įdomi, keista situacija, bet tai tiesiog taip ėjo natūraliai tą akimirką ir, kaip sakau, tai buvo suvokimas iš visiškai kito ligmens ir paskui aš žinojau, kad eis tie psichologiniai skyrybų etapai, kurie yra neišvengiami. Tai aš jau iškart pradėjau ieškoti savo pagalbos, palaikymo. Ir tiesa ta, kad ir kaip ten pradžioj viskas atrodė euforiška ir kad pagaliau aš laisva ir pagaliau šitas karminis kontraktas baigėsi. Bet pats visas periodas buvo labai sudėtingas, labai sudėtingas. Iki tol turbūt irgi nebuvau nieko panašaus patyrusi ir dar tuo pat metu, tai ne tik, kad aš skyriausi, bet tuo pat metu mano vienintelė artimiausia draugė, aš ją laikiau artima draugė, gavosi kaip ir nusisuko, kaip ir paliko mane. Tai žodžiu, tuo periodu aš visiškai neturėjau į ką atsiremti. Tai su tėvais yra kita istorija, čia paliksim kitam įrašui, bet žodžiu, irgi santykis disfunkcinis, toksinis, tai iš tos pusės irgi jokio palaikymo. Tai realiai mes sėdim Tenerifei, aš esu visiškai viena, einu per skyrybas, mano visas pasaulis ką tik per akimirką sugriuvo, mano visos idėjos, visos iliuzijos, visas tas planas, kaip aš dabar kursiu verslą, kaip mes čia dabar fainai gyvensim, keliausim ir kaip viskas bus gerai, ir staiga per akimirką sugriūna, ir ką dabar daryti, ir kur man eiti, ir kaip man gyventi, ir kaip viską dabar dėliotis. Ir plus visas emocinis skausmas, kuris tuoj pat sekė po tos euforijos, tai, kaip sakau, kadangi aš jau turėjau tas žinias, tai iš karto, užbėgdama įvykiam už akių, pradėjau ieškotis pagalbos, pradėjau ieškotis terapeuto, bet neįprasto terapeuto, plačiau matančio žmogaus, ir man pasisekė tuo klausimu, ir tiesiog pradėjau ieškoti praktikų, ir taip pat paraleliai tuo pat metu aš suvokiau, kad aš turiu kopriklausomybę. Ir ypač turiu kopriklausomybę nuo to žmogaus, nes kadangi ir atėjau į santykį iš žaizdos, abu atėjom iš žaizdos, tai vat mano tas prieraišumo tipas buvo kopriklausomybė. Tai jau, žodžiu, aš tik jau radusi terapeutą ar kokią kitą praktiką, mano pirmas būdavo, aš turiu kopriklausomybę, padėkit man išgydyti kopriklausomybę, kad aš galėčiau atsitraukti nuo to žmogaus. Ir esmė buvo tame, čia gal kažkam gali atrodyti labai įdomiai, bet kiekvieno istorija labai skirtinga ir mes priimam sprendimus tą akimirką tokius, kokie mums atrodo tą akimirką geriausi. Tai sakau, mes svetimoje šalyje, palaikymo nėra nei ten, nei Lietuvoje, kur grįžti irgi nėra, viskas parduota, atlikę keletą daiktų, ką su savim pasiėmėm. Tai žodžiu, gyvenimas visiškai nuo nulio. Tai gavosi, kad kurį laiką mes tiesiog dar, po apsisprendimo skirtis, dar mes oficialiai neišsiskyrėm, tai dar kurį laiką tiesiog gyvenom vos ne kaip kambariokai. Ir tuo metu ėjau per labai sunkius išgyvenimus ir iš dalies atrodė kaip ir lengviau, kad nebuvo tokio tiesiog staigaus fizinio atsitraukimo, tarsi galėjo kūnas kažkiek tai adaptuotis. Iš kitos pusės ir sunku, nes tu vis tiek visada esi šalia, vis tiek ta dinamika įtempta. Ir tada buvo pirmą kartą gyvenime, kad aš patyriau panikos ataką.
irgi buvo gerai, kad aš buvau prisirinkusi informacijos apie panikos atakas, žinojau, tai gerai tuo, kad man tada netrodė, kad man stoja širdis, o aš supratau, kad man vyksta panikos ataka. Ir žodžiu, buvo labai baisu, nes trūko oro, smarkiai plakė širdis, visi raumenys, kaklo raumenys įsitempę ir bandžiau daryti, žodžiu, taikyti tuos tradicinius metodus, kad liesti kažką tai šalto, bandyti nukreipti mintis ir taip toliau, bet irgi tarsi nelabai kas veikė, tiesiog reikėjo išlaukti tą panikos ataką, bet, žodžiu, buvo labai labai baisu ir beveik visą tą periodą gyvenau su milžiniška įtampa kūne. Tokia įtampa, kurios niekaip neišeina atpalaiduoti. Ir pagrindinės mano praktikos būdavo, sakau, kadangi aš jau turėjau įrankius, tai tiesiog būdavo, aš guliu lovoje kokias 4 valandas, tiesiog sąmoningai nesikeliu ir leidžiu visiems jausmam mane skaluoti. Leidžiu visiems jausmam mane skalauti. Viską jaučiu, verkiu, paleidinėju ir taip tiesiog kiekvieną dieną, po kokias 4-5 valandas, toks milžiniškas valymasis, plus paraleliai hipnoterapija, plus paraleliai įprasta terapija, gestalt terapija, plus paraleliai dar kitos praktikos, žodžiu, maksimaliai norėjau savo padėti tuo periodu. Tai kol kas kažkiek laiko mes net visai netrumpai, dar pragyvenom kaip kambariokai ir paskui jau artėjo naujieji metai ir mano vidus tiesiog sakė, kad viskas iki naujų metų turi tiesiog žengti tą žingsnį ir turi pagaliau fiziškai atsiskirti nuo to žmogaus. Tai irgi buvo tragiškas scenarijus, todėl, kad gavosi taip, kadangi mes atvykom su automobiliu į Tenerife, tai kažkas turėjo parvairuoti automobilį ir kažkaip ta mintis, kad važiuoti kartu vos ne savaitę laiko vėl per tą visą Europą manęs visai neviliojo. Ir sakau, kadangi aš žinau, kad turiu padaryti tą fizinį atsiskyrimą, kažkodėl būtent iki naujų metų ir tai irgi viskas vyko paskutinę minutę, labai intuityviai, labai spontaniškai, realiai prieš 3 dienas prieš išskrendant aš tik tai įsigijau bilietą ir viskas taip staigiai ir staiga iš karšto Tenerifės klimato iš šaltą pilką lietuvišką žiemą. Tai žodžiu, gavosi, kad mano buvęs vyras vežė mane į oro uostą, jisai dar liko keletą dienų ir paskui parvažiavo su automobiliu iki Lietuvos. Tai vežė mane į oro uostą ir tas oro uostą ir apskritai oro uostai turi tokią energetiką, kur ten visą laiką kažkaip tai gaila įsiskirti ir tokia kaip simbolika būtent tos fizinės atskirties. Ir atsimenu, stoviu, lydėjo iki pat vartų. Vis tiek, kai su žmogum praleidi tiek laiko, tai nepaima ir nenutrūksta taip viskas per akimirką. Tai tiesiog stovi priduoti lagaminą, ašaros bėga upeliais, tiesiog verkiu pasikūkčiodama, nors šiaip nesu toks žmogus, kur galiu verkti prie kitų žmonių, bet tiesiog negaliu, visos emocijos eina, negaliu sustabdyti, verkiu pasikūkčiodama ir stovi to eilėj. Ir viduj toks jausmas, kad darau pačią didžiausią klaidą savo gyvenime, bet tuo pačiu yra suvokimas, kad nėra kelio atgal. Kad realiai nebėra kur grįžti. Nėra kur grįžti tiesiog. Net jeigu aš dabar sugalvočiau pakeisti savo sprendimą, tiesiog nėra kur grįžti. Ir kiek kartų bestovėdama to eilėj, belaukdama, kol priduosiu lagaminą, atrodė, aš tiesiog griebiu tą lagaminą ir bėgu. Aš iš to oro uosto nežinau kur, bet aš tiesiog bėgu, nes sakau, per akimirką sugriūva visas tavo gyvenimas, kurį tu iki tol kūrei ir visos tavo svajonės, kurias tu turėjai.
Ir jau paskui gavosi, kad aš jau pridaviau lagaminą ir vis tiek manęs tas jausmas nepalieka ir vis tiek viduj atrodo, kad darau didžiausią klaidą savo gyvenime, tuo pačiu nėra tiesiog kito varianto. Viskas nebėra varianto, nebėra to, kas buvo. Ir jau kai ir pridaviau lagaminą, atrodė nesvarbu, tas lagaminas palieku, aš tą lagaminą, žodžiu, bėgo aš iš to oro uosto. Ir finale jau stovim prie vartų, verkiam abu. Ir sakau, man isteriškai tiesiog bėga ašaros, verkiu pasikūkčiodama. Ir ką, finale stovim, bet jau kad ir kiek čia bestovėsi, situacija tokia, niekas nepasikeis. Reikia skirstytis ir žodžiu, gaunasi, kad vat įvyksta ta atskirtis fizinė, atsisveikinam ir jo, aš per ašaras nematau nei vartų, nematau nei kelio, kažkur ne ten pataikau. Mane ten moteris apsauginė nuveda, žodžiu, per reikiamus vartus. Ir tiesiog praeinu visas patikras, apsaugas, taip toliau ir galiausiai sėdžiu jau prie lėktuvo vartų, laukiu jau, kada įleidinės į lėktuvą ir irgi tiesiog negaliu suvaldyti emocijų, pasikūkčiodama verkiu ir tokia ir skaudi ir ironiška situacija, nes aplink sėdi žmonės ir ten tokie užsakomieji skrydžiai, tai skrenda vien lietuviai. Ir matau, kad tie žmonės pasimetę, kad kas čia su manim vyksta. Apskritai, turbūt žmonėm yra sunku reaguoti ar išbūti šalia stiprių emocijų. Ir žodžiu, jau aš lėktuve ir viso to skrydžio metu irgi jausmas tragiškas, tiesiog tragiškas, atrodo, ką aš čia darau kažkokią nesąmonę, kas čia vyksta, skausmas milžiniškas. Ir nusileidžiu Vilniaus oro uoste, niekas manęs nelaukia, niekas manęs nepasitinka, iš vis niekas net nežino, kad aš Lietuvoje, kad aš grįžtu į Lietuvą. Ir kaip sakau, per 6 valandas, ką tik iš svajonių gyvenimo, iš saulėtos nuostabios Tenerifės, staiga iš šaltą pilką lietuvišką žiemą, kuri visiškai atspindi tuometinę mano vidinę būseną. Ir irgi išeinu iš oro uosto, tiesiog vaizdelis tragiškas, naktis tamsu, balos, aptirpęs sniegas, purvas. Ir buvau išsinuomavus šalia esantį viešbutį. Tai tiesiog einu į tą viešbutį ir jausmas tragiškas ir atrodo, ką aš čia darau, aš darau kažkokią nesąmonę. Ir žodžiu, tai nuvykstu į tą viešbutį ir viešbutį vėl ištinka mane panikos ataka ir tokia situacija, kadangi neturiu net kam paskambinti, neturiu kam pasiguosti, neturiu su kuo pasikalbėti šitą temą, tiesiog neturiu nei vieno artimo žmogaus ir vienintelis artimas žmogus tai yra mano buvęs vyras. Ir net iki tiek tokia situacija, kad gaunasi, kad aš jam skambinu pasiguosti dėl to, kad mes skiriamės. Tai tokia, sakau, dabar tai kelia juoką, nes atrodo tokia kaip komiška situacija, tuo metu labai skausminga situacija. Ir dar mano tos suvokimas, kad yra ta milžiniška kopriklausomybė, tai vadinasi, kad čia beveik kaip narkomanui narkotikai. Tai kai tu atsitrauki nuo to žmogaus, dėl ko būna taip sunku išsiskirti dėl ko būna taip sunku išeiti iš toksinės dinamikos, nes organizmas tiesiog yra pripratęs prie tų pakilimų ir nuosmukių. Tai yra prie to dopamino šuolio ir kritimo, prie to adrenalino. Ir prie tų cheminių elementų ir tokių šuolių organizmas, nervų sistema pripranta ir sakau, tai kaip narkomanui narkotikai ir kai tu nuo to atsitrauki, iš tos toksinės dinamikos atsitrauki, tau realiai, kaip sakant, taip išsireikšiu, eina athodai, visiški athodai eina. Tai ir man lygiai tas pats buvo ir tos panikos atakos ir toks, kur atrodo savo kūne tiesiog netelpi, nežinai ką daryti, nesupranti, kas darosi. Ir atrodo, būtinai turiu tam žmogui paskambinti, būtinai turiu jį pamatyti, nors ir suprantu, kad kelio atgal nėra.
ir kad viskas vyksta teisingai taip, kaip ir turi vykti, bet sakau, vat, kūnas, nervų sistema, psichika reaguoja taip. Tai, žodžiu, buvo labai labai sudėtinga naktis, tačiau buvau priėmusi labai gerą sprendimą, kadangi kaip tik turėjo sekančią dieną būti naujieji metai, tai aš buvau įsigijusi bilietą švęsti naujus metus su Masters of Calm festivaliu. Ten tiesiog jie organizavo naujųjų metų šventę, tai vis tiek tai yra sąmoningi žmonės, sąmoningos veiklos, ten be alkoholio ir taip toliau, visokie užsiėmimai ir tiesiog, kad nebūti vienai, tai tas buvimas, žodžiu, tarp kitų žmonių, tai aš taip pat švenčiau tuos naujuosius metus, aišku, emocijos niekur nedingo, buvo vis tiek beprotiškai sudėtinga ir žodžiu, ir finale paskui jau sekančią dieną vėl aš viešbutį, žodžiu, vėl viena, vėl panikos atakos ir sekančią dieną turėjau susitikimą dėl namo nuomos ir irgi tai buvo įdomiai, kad tiesiog būtinai norėjau nuomotis namą ir kažkur tai atokiau. Labai norėjau to privatumo, labai norėjau tos laisvės, nes tiesiog žinojau, kad eisiu per sudėtingus procesus, tai tiesiog, kad galėčiau ir išsirėkti, ir išsiverkti, ir išsidainuoti, ir kokias tik nori praktikas daryti, ir kad nebūtų aplink žmonių kažkokių tai kaimynų, kuriuos galiu sutrikdyti. Tai būtinai vidus kažkaip norėjo, kad nuomočiausi namą. Ir sekančią dieną, atsimenu, jau atvykstu apžiūrėti tą namą, jau paskui mes jau ten susitarėm, man palieka dokumentus, brokeris, žodžiu, išeina iš namo, mane palieka vieną ir aš sėdžiu ant sofos ir irgi lygiai taip pat galvoju, ką aš čia darau, ar aš teisingą sprendimą priimu ir labai baisu. Ir baisus apskritai tas įsipareigojimas, nes tuo metu aš esu, paminėkim svarbų faktą, aš niekur nedirbu. Aš turiu kažkiek santaupų, bet aš niekur nedirbu. Ir mano būsena tokia, kad aš iš lovos negaliu pasikelti, o ką jau kalbėti apie kažkokį darbą. Aš iš lovos negaliu pasikelti. Man sau valgyti yra sunku pasidaryti, man dantis yra sunku išsivalyti. Tai apie darbą aš net negaliu pagalvoti. Tai žodžiu, labai, labai daug baimės, labai daug įtampos, labai daug nesaugumo, be jokio artimo palaikymo, apart terapijų. Tai bet irgi labai save stūmiau iš komforto zonos, ėjau į visokius užsiėmimus, dariau nedarytus dalykus, bandžiau nebandytus dalykus, kad vis tiek irgi kažkaip neužsidaryti, kad eiti į kontaktą su žmonėm ir kad kažkaip tai ieškoti būdų, tai kaip išeiti iš tos situacijos ir paraleliai tada aš po truputį nusprendžiau pradėti savo veiklą. Ja pradėjau anglų kalbą, esu dalinusis. Tai ir paskui viskas ten toliau vystėsi, buvo ir tam tikras tarpas. Tai žodžiu, ties čia kol kas šitą istoriją ir užbaigsiu. Jinai tuo nesibaigia, bet kol kas ties čia ir užbaigsiu. Tai tęsinio laukit kitam vlogė, kitoj serijoje. Tai ir jeigu jums rezonuoja, jeigu jums šita informacija yra įdomi ir norite sužinoti daugiau, tai nepamirškite paspausti like, nepamirškite paspausti subscribe, nepamirškite pasidalinti su kažkuo, kam tai galėtų būti aktualu. Taip pat, jeigu norite mane paremti mano kanalą, paremti mano kelionę, tai būdus, kaip paremti, rasite šito vlogo aprašyme. Tai ir dėkoju, kas buvot, kas klausėt, tikiuosi buvo įdomu, buvo naudinga ir, žodžiu, laukite tęsinio. Tai siunčiu visiems meilės.